Ir ten viskas užsėsta, ten tie alus visi eina, ir čia taip sėdėm, vartojam, priešais Raimis Lopata sėdė. Tas MPI direktorius tuometinis, labai toksai geras subendrautojas. Ir taip kažkaip jisai taip, sako, tai Audriau, žinai, nu, pinigų maždaug gavai. Jo, gavau, sako, gerai, gerai. Tai žinai, sako, pas mus priimta dalinti su šef. Čia rimtai. Vat, suprant, jisai pasakė taip, jisai pasakė, kad būtų, kai aš išpučiau akis, jisai tą dalyką žaibiškai pervedė, kad čia buvo tipo žinai bairis. Bet čia atkatas yra. Taip, taip. In taip. A nutshell. Vat, ir vat, įdomus dalykas, jisai tą dalyką pervedė, kad ha, mes čia tave maždaug išdurt norėjom. Gal ir norėjo. Bet po to karto daugiau mane jokias paskaitas baltarusiams nebekvietė. Okay. Ja, ir dirbo ne vien tik tai šitą liniją. Aš dar metų tiksliai nepasakysiu, bet irgi turėjo būti kokie 2005-2006. Tikrai ne vėliau 2006 vasaros. Man paskambina iš Valstybės saugumo departamento. Aš ten tų metų su jais pakankamai gerus santykius turėjau, sakykime taip. Ir toks tai man nepažįstama šiaip. Žmogus sako, panas Audriu, čia biškį norim, pasiūlymų turim. Nu, vai, nu, žinai. Nuvažiuojam į šitą medžiotų restoraną. Čia netoli manęs. Jo, o čia vat, į tą pusę. Ir jis sako, žinai, sako, aš dirbam Baltarusijos liniją, mes, mums ten reikia, šiuo formuluotis, nesimint, dabar žodžiu, mums reikia įsteigti, kai sakom, organizacijų, kurios kaip, nu, tipo, su žurnalistinė priedanga, ar ten nevyriausybinė priedanga, na, kad būtų galima tenai per jas dirbti. Nu, sakau, iš principo, žinai, why not? Jis sako, kiek turėtumėt pinigų už tai? Čia aš sutraukiu ilgą pokalbį, žinai. Aš taip pagalvojau, savo, iš esmės nieko kaip ir dirbti nereikėtų. Nu, sakau, poros tūkstančių litų. Jis taip pasižiūrėjo mane. Ne, dar baigėm valgyti, supranti, įsikirėm, pas mane nieks nebepasirodė. Paskui žiūriu, supranti, įsteigiamas Baltarusijos institutas. Lauras Bielinis, Virgutis Savukynas, dar ten kažkas tai. O kad ten Hebra mėgsta pinigus, tai aš žinau. Susidūręs. Ne, visi mėgsta, bet ten kai kas mėgsta truputį per daug. Na ir paskui aš atsimenu pukelio tuo metu, bet man ką supranti, nu, ne man ten skaudėjo, ne man ten nustolės iš to kažkoks tai. Po kokio metų ar dviejų atsimenu, aš skambinu Laurui Bieliniui, rašau straipsnį apie Baltarusiją veidą, skambinu Laurui kaip Baltarusijos instituto prezidentui, prašau komentarius, jis sako, palauk, sako, koks tas institutas, nu, sakau, taigi buvo. Ai, tu žinai, čia sako, kaip su juo, kaip pinigų yra, tai jisai būna, kaip pinigų nėra, tai nieks nieko nedaro. Tai buvo normaliai pinigų skalbiklėlė padaryta. Mhm. Ir pinigai tuo metu ėjo šniūrais,